Rūpinsiuos tavo, kaip muzikos atlikėjo, įrašo gamintojo ar aktoriaus gretutinėmis teisėmis, bei jų įgyvendinimu Lietuvoje ir užsienyje. Kasmet organizuosiu visuotinį narių susirinkimą, kurio metu tu, kaip narys, priimsi svarbiausius asociacijos sprendimus ir juos pavesi įgyvendinti tavo paties 4 metų kadencijai išrinktai tarybai. Surinksiu ir paskirstysiu tau priklausantį atlyginimą už tavo įrašų transliavimą, retransliavimą, viešą paskelbimą ir kopijavimą į tuščias laikmenas. Mano Agata sistemoje padėsiu tau tvarkyti asmeninę informaciją, pateiksiu atlyginimų ir įrašų panaudojimo statistiką. Kiekvienam tavo įrašui priskirsiu ISRC skaitmeninį kodą, leidžiantį identifikuoti tavo įrašus tarptautiniu mastu. Nes esu pasirašiusi bendradarbiavimo sutartis su daugiau nei 30 analogiškų asociacijų pasaulyje. Suteiksiu galimybę naudotis muzikinę platformą Pakartot LT, kuri populiarins tavo įrašus, o už jų perklausas didės tavo atlyginimas. Taip pat pasiūlysiu kvalifikuotą teisinę pagalbą sutarčių, narystės, mokesčių ir kitais su tavo veikla susijusiais klausimais. Bei kasmet organizuosiu muzikos salę, kurioje galėsi pristatyti savo kūrybą ir įrašus. Kasmet dalyvausiu visuotinėme Agata narių susirinkime. Priimsiu svarbiausius su mano veikla susijusius sprendimus ir teiksiu pasiūlymus. Būsiu aktyvus asociacijos narys. Registruosiu naujus įrašus mano Agata ir pakartot.lt sistemose. Domėsiu savo teisėmis, kreipsiuos ir prašysiu pagalbos visais kitais su mano veikla susijusiais klausimais. Agata, tavo privilegija ir atsakomybė.